Lenkia! Trys dienos pozityvaus šelsmo su Lietuvos ir užsienio žvaigždėmis. Gegužės 24-26 su gimtadieniu sveikins Robert Wells, Sigala, Justinas Jarutis, Beisol ir Einius, Rokas Jan, Evgenija Redko, Saulės Kliošas, Antikvarniai Košpirovskio dantis, Proflame. Taip pat tradicinis Hansa miestas, riterių turnyrai, bike show fiesta ir įspūdingas lazerių šou. Šveskim Kauną! Gegužės 24-26. Organizatoriai Kauno miesto savivaldybė ir Medūza koncert. Pagrindiniai rėmėjai Kauno Akropolis. Statybinės technikos ekspertai Storent. Prekybos miestelis Urmas. Rėmėjai Kauno diena, Gijota. Radio centras. Auto Akste, Baltic Pellets, Kauno autobusai. Daugiau informacijos Kaunas LT ir Medūza LT.